Sveiki visi, su jumis aš, LPS pastelona. Ir wow, aš darau lietuvišką video. Kažkaip net keista daryti lietuvišką video. Kažkaip keista kalbėti lietuviškai per video. Bet, ok. Tai žodžiu, anyways. Taigi, šiandien aš gavau LPS custom iš draugės iš Bordeaux Creature. Aš iš jos nusipirkau LPS custom ir jinai yra fake short haircut, bet jinai man žiauriai graži ir žiauriai patinka. Ačiū tau labai, kad tu ją padarei. Ir jinai yra glass eyes custom ir jinai žiauriai graži. Tos glass eyes yra žiauriai gražios. Taigi, dabar aš jum ją parodysiu. Ir tadam! Wow, jinai tokia cute! Aina sau! Jos akis žiauriai gražios. Žiauriai. Jos yra glass eyes. Ir yra su šituo kaspiniuku violetiniu. Ir šitais karoliais. Tai žiauriai cute. Žiauriai kawaii. Man jinai labai patinka. Ir jos to šidutės va čia ausise. Kokias cute. Ir va čia. Šis custom yra pats gražiausias. Ačiū. Ir dar prie jos gavau aksesuarų. Tai ir jos parodysiu ir paskaitysiu laiškelį. Tai jo. Taigi, pirmas aksesuaras būtų šita kaip ir notebook knygutė. Lama, nefokusuoja. Štai. Toliau yra toksai miškiukas, kaip teddy bear. Irgi nefokusuoja. Štai. Toliau tokia rožytė. Labai faina. Ir šitas macaroon. Toksai, kaip sausainukas. Ačiū tau labai už tuos priedus. Jie tikrai žiauriai faini. Ačiū. Ir dabar paskaitysiu laiškiuką. Tai jo. Taigi, štai laiškiukas. Ir beje, tavo raštas labai gražus. Gražesnis už mano. Taigi, pradedu skaityti. Sveika, Luna, tikiuosi, jog šis custom tau labai patinka, rūpinkis juo. Jis šiek tiek išsitepė, kai dažiau su seleriu, bet tikiuosi, kad tai tavęs netrikdo. Aišku, kad ne. Įdėjau dar mini daikčiukų, manau, sugalvosi, kur juos panaudoti. Dar įdėjau aksesuarų, maniau, jog gražiai atrodys. Anyways, mėgaukis savo laimikio Bordeaux Creature. Ir, tas veidelis apačioj, tos širdutės. Ačiū. Ačiū tau labai už šitą custom. Man jinai žiauriai graži. Ačiū. Ir už tuos aksesuarus. Nu, ta prasme, jinai žiauriai cute. Anyways, ačiū visiems, kad žiūrėt šį video. Nepamirškite laikinti, subscribe'inti bei komentuoti. Ir nepamirškit eiti pasubscribe'inti Bordeaux Creature kanalą. Ir Instagram'ą jos, jie turi Instagram'ą, tai jau. Tai, iki! I can't focus on what needs to get done. I'm on notice, hoping that you don't run. You think I'm tepid, but I'm misdiagnosed. Cause I'm a stalker, I seen all of your posts. And I'm just tryna play it cool.